Apmėta nakai. Kuriam mieste čia? Kuriam čia mieste? Klaipėda, klaipėda. Taip reikia, na. Midė vienas laubelė kaip. Mane taip mane. Manęs kažkas šigonas klaipėda ieško. Nežinau, primyk ar ne. Mentina, mentina reik nakai apmėtyt. Taikai slow midę, bet ne low kaip matau. Kurva. Nei vienos kultos nepataikiau, kad mes jau procesu. Easy. Vis dėlto